Čia viskas, ačiū labai. Labą dieną. Ir aš mielai džiaugdamasis tokią progą, kad galiu čia iš Dusetų atvažiavęs į Vilnių pakalbėti, pabendrauti su jumis. Noriu pristatyti tą mūsų temą ir žirgo metai. Tarp kitko ir buvo Dusetose per žiemos šventę, kuri vyko, buvo kaip ir paskelbti žirgo metai. Dabar Dusetos turbūt labiausiai susijęsi su žirgais, no, tradicijom tom tokiom senom, tai yra žirgų lenktynės tradicinės ir jos vyko jau nuo 18 amžiaus, bet iš tikrųjų jau taip virš 100 metų vyksta tradicija jau tapo, dėja dabar gal pastaraisiais metais sumenko truputį. Bet Dusetos vis tiek didžiuojasi ir turi savo ilgą istoriją. Ir neatsitiktinai, čia dabar padaryt man, aha, oi, paleisiu, gerai. Tai herbas, vat kaip Arvido Každailio dailininko, kuris šiandien yra mūsų kartu, sukurtas herbas Dusetų, trys žirgai. Visos Dusetos siejasi su žirgais, turbūt asociacijos viso pirmiausiai žirgo tema. Ir žirgas neatsiejamas, toks atributas Dusetų krašte buvo ir tai ypatingai mūsų visuomeniai tas yra įsirėžęs. Ir mums prieš 2007 metais Dusetų dailės galerijoje. Ir teko tokią idėją, kad sugalvoti tokią parodą, pabandyti surengti pirmą parodą žirgas dailėje. Ir nuo tų metų mes pradėjom rengti kasmet tą žirgas dailėje, žirgas fotografijoje, o pastaraisiais metais nusprendėm daryti parodą žirgas mene, tai yra vizualieji menai, fotografija ir dailė, kartu apjungiant ir kviečiant įvairius Lietuvos ir užsienio menininkus dalyvauti mūsų tradiciniai parodoj. Ši paroda būna visada kasmet per pirmą, kaip per lenktynių tą dieną, atidarymas vyksta. Nuo seno žirgų lenktynės vyko per Grabnyčias vasario 1 šeštadienį ir ta tradicija išliko. Tai dabar aš čia kažkiek parodysiu tą visą istoriją, galbūt sakyčiau, kad buvo ant Sartų ežero ledo, dabar dėja Sartų ledas. Paskutinį kartą žirgų lenktynės įvyko 1996 metais ant Sartų ežero. Tai yra paskutinį kartą, kada galėjom pamatyti tradiciją tą ir ta dvasia mano vaikystės prisiminimuose visada buvo miestelis, daug šurmulio ir ant ledo vykstavo varžybos. Deja, dabar klimato sąlygos irgi neleidžia to daryti, nes ir neužšala tiek ledas, bet ir hipodromą jūs matote šalia ir ten vyksta tos žirgų lenktynės, kuri sutraukia daug žiūrovų ir būna jos gan populiarios. Tai ta proga ir įsijungia tada vietos menininkai, atvažiuoja Dusetos turi senas tradicijos dailės, sustiprintas dailės mokymas buvo nuo 72 metų pradėtas dėstyti, tada buvo įkurta dailės galerija 95 metais, ir paskui atvažiavo dailininkų įvairių čia atostogauti ir gyventi ir pastoviai mes turime menininkus ir jie pradėjo įsijungę į miestelio gyvenimą ir kaip tik tai žirgų lenktynių metu kurdavo tokias skulptūras. Be to iš šio krašto jį buvo kilę tokie ryškus žmonės, menininkai ir Petras Stauskas, kuris tapė ir akvarelę liejo. Ir visada jam žirgų lenktynės buvo didžiausia šventė ir jis atvažiuodavo, ir čia jo kūryba jūs matot, ir akvarelės darbai žirgų lenktynės ant Sartų ežero. Ir po to surengta buvo paroda Jono
profesoriaus Jono Kazlausko, tapytojo ir žirgo tematika. Ir tada va ta idėja ir kilo pradėti va tą pirmąją parodą. Tai pirmasis va čia katalogo viršelis yra, mes čia šitų katalogų turime tikrai per 16 metų išleista daug, bet tas daug ir parodų. Kiekvienai parodai mes skirdavom atskirą leidinį. Tai ir tie, kad per tuos metus sudalyvavo labai daug dailininkų ir fotografų parodose. Svarbiausiai tas aktyvumas nesumenko, o net ir padidėjo. Aš net džiaugiuosi to, kad autorių prasiplėtė ratas, nes ta žinomumas turbūt atsirado ir va tas, ta tradicija, kas čia dabar nevažiuoja taip, nežinau, kažkas. Tai tas ir įvyko dabar. Jų mes kas met noriu pasakyti, kad lietuvių dailiai žirgas yra labai gan populiarus vaizduojamoji priemonė. Na, aišku, dabar apmenko, sumenko, dėl to, kad labai daug yra konceptualių menų atsirado ir iš viso abstrakčios tapybos ir kitų dailės ryčių. Tai šiuo atveju fotografai bando būti tokie, kurie aktyvesni, nes fotografuojančių yra labai daug. Dabar visi fotografuoja. Ir žirgas, kaip vienas iš gražiausių ir emocionaliausių objektų, visada mielai yra vaizduojamas. Tai šiuo atveju čia pirmoji paroda, kada mes toj parodoje rodom įvairias dailės žanrus ir grafiką, ir tapybą, ir skulptūrą, ir keramiką, ir tekstilę, ir o ir kitas priemonės, tai, nu, žan technikas tai yra. Ir tiesiog to paroda daro, to įdomi yra dėl šio įvairovės tos. Lietuvių, visada lietuviai tapė žirgus, kultūros darė, jeigu tai mes žinotumėm ir žymiausių Lietuvos, bet autorių darbai. Dabar vat, klasikų darbuose mes mūsų galerijoje kaip tik tai eksponavome ir klasikos tokie menininkai, kaip jau Silvestras Žiaukštas. Pavyzdžiui, buvo tikrai jo daug darbų eksponuojama pas mus. Bet ir kiti, aš dabar vėl taip, kažkas man stringa čia, aš nesuprantu, kodėl, nes kas čia bandau judinti, gal šitai ranką reikia. Ratukų gal čia reikia, galaukit, kaip čia daryti, aš dabar galvoju, jūs mokat geriau. Kurie? Kažkas stringa čia. Bet čia daug reprodukcijų yra, aš čia 200 parinkau ir tie, nu, aš galbūt labai skubiai, ai, čia, žinai. Tai tada didina mažina, tai čia šonė. Kažkas yra, atsiprašau labai. Na, jo, taip, jeigu taip. Tai čia jūs matysite popuri tokia ir fotografija, ir dailė, nes mes, kaip sakiau, vienais metais dailę eksponuodavom, o kitais metais fotografiją. Ir įsijungdavo tiek ir vietos fotografai, tiek ir Respublikos žemiausi fotomenininkai, kaip Rakauskas, ar tenai Požeriskis, ar Aleksandravičius. Bet ir mūsų Genadijus Kovaliovas, ar Normantė Rybokaitė, kuri ten labiausiai fotografuojanti buvo žirgus. Be to, čia pirmosis va, tokių parodų pristatymai pirmieji ir Fotomenikų sąjunga aktyviai mus palaikė ir globojo. Čia įvairių leidinių ir plakatai, ir parodų. Ir tapytojų darbai, ir ten ir Rimas Bičiūnas, ir fotografai, čia tokia metų eika, čia yra Genadijaus Kovaliovo, Sartų žirgai, Normantės Rybokaitės, jinai meistrė yra, kuri domėjosi žirgais ir dar dabar domisi ir tą daug fotografuoja, Silvestras Žiaukštas.
Po to buvo tokia ypatingai graži paroda, kartu sujungėmės Latvijos dailininką Edvin Skrūminč skulptūrą ir Joną Kazlauską su jo kūryba, žirgo tematika, tapyba ir pastelės piešiniais, tai ir alienės tapybos piešiniais. Ir tai tokias ekspozicijas darydavom visada per žirgų lenktynės. Tai vietos menininkai, Alvydas Latėnas, kuris vis tapydavo sartų lenktynės. Tai čia yra. Iš to išdavoje dar atsirado ir tokie plenerai, skulptūrų plenerai, simpoziumai, kada skulptoriai pradėjo kurti Dusetų skulptūrų parką ir jame atsirado ir žirgo tematika, skulptūros Edvin Skrūminč iš Latvijos, ar Algis Gaižauskas, kuris kūrė. Taip pat dalyvavo, žinatilisi, ir Aleksandras Vozbinas, ir kiti, bet jos labai įvairios skulptūrų, pavyzdžiui, Algis Griškevičius, ar Uogintas, Arūnas ir kiti, ir kasmet, ir dabar Arvydo Každailio, trys darbai čia bus tematika, istorinė tematika, grafikos darbai. Tai įvairovė įvairi ir išeiviai iš Dusetų, pavyzdžiui, Aurelijus Kavolios gyvenantis Londone, jis atsiųsdavo arba iš kitų šalių menininkai specialiai dalyvaudavo savo kūrybos parodose, tokios, nu, bendrose parodose. Vėl striko turbūt, bet nieko tokio. Tai čia ta įvairovė metais iš metų, jinai buvo, mes vis dabar sugalvojom pastaraisiais metais daryti parodas jau ne tik tai vien dailės ir fotografijos atskirai, bet jungti kartu. Ir pavadinom jau žirgas mene. Ir kaip tik tai įsijungė ir fotografai, ir dailininkai. Ir tos tokios parodos pasidarė labai tarptautinės, jos ypatingai fotografai įvairių pasaulio šalių, nes yra sklaida siūsti paprasčiau ir tai galimybė yra eksponuoti. Dailininkam yra sudėtingiau atvežti, atsiųsti darbus, tai mes čia apsiribuojam daugiau Lietuvos ir Latvijos dailininkais. Bet fotografai tai įvairių pasaulio šalių ir iš Azijos, ir iš kitų šalių, jie labai aktyvūs yra. Ir tikrai šiuo atveju mes džiaugdamiesi galim pasidžiaugti, kad tą tradiciją puoselėjam ir taip pat dar ir jaunimą skatinam, jaunuosius fotografus. Aišku, gaila, kad dailininkai, nu, truputį galbūt dabar daugiau konceptualių menų tikrai yra ir šalininkai, bet mes ir net demonstravom ir multiplikacinius dalykus, filmų, piešinius, multfilmų lietuvių autoriai taip pat parodė savo darbus. Be to eksponuojame ir karikatūras, įsijungia ir Lietuvos karikatūristų sekcija ir jie žirgo tematiką kažkaip tai bendrai bando dalyvauti kartus ir įdomių temų yra sukūrę įdomių karikatūrų žirgo tematiką, bet ir keramikai. Tema dabar iš tikro keramika, tai yra plati savoka, yra arti skulptūros ir yra formos, tai keramikai taip pat kūrė. Aš dabar galvoju, kaip čia dar atgaivinti, bet kažkaip nepripratęs prie kiekvieno. Net turbūt čia stringa dėl to, kad aš kažkas yra. Nu, aš atsiprašau labai. Ai, va taip reikia, tai nuoma, aha. Gerai, gerai, ačiū labai, dabar taip bandysiu. Fotografai, aišku, labai įvairiai improvizuoja ir jie pateikia įdomiai fotografijas ir jūs pamatysite, kad be to va čia matysite ir ekspozicijų erdvės, kaip
Ir aišku, čia miksą darom ir dailės Saladžiaus piešiniai, Edwin Skrūminš skulptūra iš metalo, pavyzdžiui, akvarelė ir abstrakčios tapybos, nu, šiek tiek daugiau yra vis tiek užuomina žirgo. Yra ir tokių realistinių skulptūrinių kompozicijų, kaip Juozas Gintaris Česiūnas su tokiais jau kaip projektais beveik prisistatė parodose. Pavyzdžiui, Latvijos Ivo Folkmanis, tai iš Daugpilio jisai įdomus skulptorius yra ir jo darbai visada nustebina savo užmojais ir technikomis, va čia yra metalas ir iš tam tik įdomiai sukurta, suvyrintas darbas, žirgelis toksai, tematika, yra tokie, kurie jau yra ir tautodailininkai galbūt. Vis tiek mūsų tikslas yra profesionalusis menas, bet įsijungia ir nu, kartais ir tautodailininkai, kurie yra įdomi visą savo gyvenimą, paskyrė žirgo beveik vaizdavimą, kaip Jolita Lepčenkienė, kuri dabar nutapė įspūdingiausius tris didžiulius paveikslus mūšių tema, Žalgirio mūšių tema, fantastinio dydžio ir begalė figūrų ten. Nežinau, šimtai, tūkstančiai, iki tūkstančio dar nėra, bet šimtais figūrėlių žirgo. Ir jinai tiek atidavusi nustebino savo tokio didelio atsidėjimu ir meilę žirgams. Tai vat, pavyzdžiui, Jonas Danieliauskas visada su jumoru tam tikra, jo išskirtiniai darbai irgi dalyvaudavo, kaip Jonas Kazlauskas vis kasmet dalyvauja mūsų kasmetinėse parodose. Aš kalbėjau apie karikatūristus. Ir taip pat vis išleisdami visą laiką tą katalogą, stengiamės vis kažką, ko nors įdomesnį meno kūrinį pristatyti. Aš dar noriu vieną atskreipti į tokį kraštietį, Klaudijų Driskių, kuris labai daug fotografuoja dokumentinės fotografijos, bet jinai jo fotografija būna kaip meninė fotografija. Jis fiksuoja Sartų krašto žmonės ir santykis, žmonių santykis su žirgais. Kaip, pavyzdžiui, ilgametis Dusetų valstybinio žirgyno direktorius Povilas Tatauskas, ar ten iš Južintų žmonės, iš Kreunų, iš apylinkių žmogaus ir ar žirgo santykis. Taip, tos būna fotografijos parodos įvairios būna. Tai yra tas įdomu, kada galimybė yra pamatyti ir mes jas vežiojam, tarp kitko Arklio muziejui darėm parodas, dabar buvo šiais metais Arklio metams, pasiprašė Biržum krašto muziejus, Kupiškio rajone taip pat vis buvo kaip tik norėjo, kad žmonės sako žirgo metai, tai gal kaip nors mes turim kolekciją suformavę ypatingai fotografijos gražios didelę kolekciją, kurią mielai parodom ir kitiems. Tai va čia ir yra iš tų va, parodų tokia schema, kokie įvairūs autoriai ir įvairūs darbai, kūriniai. Tarp kitko įsijungdavo į mūsų tą parodas ir labai tokie klasikai, vat, pavyzdžiui, pernai jau mirė amžinatilsį, ar šiais metais, Leonas Žuklys. Jisai profesorius dailės akademijos ir jis sukūrė, būdamas 90, pavyzdžiui, 8 metų dar skulptūrą. Sakė, Dusetom reikia nulipdyti man reljefą vieną ir kitą ir jis dalyvaudavo pastoviai mūsų parodose. Leonas Žuklys. Tai tas jau toks mūsų visų toks klasikas skulptorius. Tai šiuo atveju
įvairūs tie, arba Miglė Kosinskaitė, jie irgi visada improvizuoja ten jau truputį tais darbai, kuris sako, visada įdomu. Tuo tarpu fotografai, jau Normantė Rybokaitė, visai kitaip žiūri į tos darbus ir į žirgą. Tai va, ir čia jos darbai. Ekspozicijos visada sutraukia ir žiūrovų dėmesį ir tikrai nu, būdavo ir moksleiviams įdomu, nes pamato įvairias technikas ir įvairius sprendimus, įvairius kompozicijos pagrindus. Tarp kitko, dailėje labai platus yra tas spektras, kaip minėjau, ir medalininkai įsijungia, ir Telšių, pavyzdžiui, ir Gintolo čia darbas yra, Petro Gintolo profesoriaus tema, ir po to Pranas Kriušys, jau tapytojas iš Kauno profesorius, jo ir bataliniai darbai, ir Janušaitis, ir, kaip sakiau, ir keramika, ir fotografija, ir karikatūra, ir piešiniai, pavyzdžiui, Rimo Bičiūno, arba Rimvido Pupelio iš Obelių. Tas įvairovė pas mus visada, arba Inčirauskas labai įdomių darbų yra sukūręs temą skulptūros bareljefų, naudodamas taip irgi. Ar čia fotografai, aišku, Požerskis, mūsų vietos menininkas Romualdas Pučikas kiekvienais metais, kad nu, kiekvieną parodą dalyvauja su savo kūryba ir jo čia darbai jūs matote, tokie metologiniai, galbūt su mistiniai, gal kažkiek fantastikos yra galbūt. Jautrumo tokio, bet jo toks požiūris įdomus yra, jis įdomus menininkas, bet visų pirma labai geras pedagogas, jis išugdė daugelį dusetų menininkų ir tradicijos, jis iš tikrųjų vienas metų mokytojas ir vienas tas stipriausias Lietuvos pedagogas, kuris kūrė tą ir sustiprintą dailės mokymą dusetose, tai va čia jo darbai, jūs matote. Jo šitas ir pat keli jo tapybos darbai. Tarp kitko įdomu, kad net ir dizainas, ir baldai, vat, Indriūnai, šitas Saulius Milašius, Anykščiuose gyvenantis, visą laiką vis kažką sukūrė naują, kažkokį baldą, arklio tematiką, žirgo kažkoks akcentas. Ir matote visai baldas, žirgas. Silvija Dirbickaitė kiekvienais metais dalyvaudavo, žinatilsi autorė, su savo kūryba. Pats ryškiausias, turbūt, Lietuvos žirgų menininkas, fotografas, tai yra Stasys Povilaitis. Iš Panevėžio fotomenininkas, visą savo gyvenimą fotografuojantis žirgus ir jo kūryba ryškiai yra jau daug ir albumų, ir įvairių parodų, ir jis čia labai įvairiai visada prisistato, bet jis tokiai ciklais labai, nu, jis visą gyvenimą fotografuoja žirgus, važinėja įvairias žirginus ir stebi jų gyvenseną, būsenas, ir tai yra tikras, nu, žirgų meistras, kaip sakoma, fotografas, kuris skulptūrą visada sudėtingiau eksponuoti tokio nedidelį galerijoje, bet mes tokią mažąją plastiką skulptūros darbus, tai iš bronzos darbai čia yra, pavyzdžiui, Žirgulio iš Kauno. Čia, pavyzdžiui, tai yra tokia, kuri dalyvavo beveik amžinatilsi, turbūt tai Ida Balčiūnaitė. Tokia grafikė, iliustratorė. Bet jinai visada siūsdavo žirgelius į dusetų parodas ir mėgdavo, sakydavo, labai laukdavo to laiko momento. Ir Valdas Gurskis, puikus tapytojas, ir jisai, mes žinom kaip peizažistą, o iš tikrųjų jis ir istorinius paveikslus tokius tapė. Va.
Tarp kitko, mes dabar bendradarbiaujam dažnai su Vidmantu Adamoniu. Jis yra skulptorius ir čia jis visada kažką nustebina ir kitaip tą žirgo improvizacijas padaro, interpretacijas ar dar kažkaip. Jis, va, čia yra ir šventas Jurgis, o ten jo visai kitokia. Jo sprendimas yra vienais metais vienaip, kitais metais kitaip. Ir tai yra džiugu. Dabar norėjau dar pasidžiaugti vieną puikią autorę, irgi mūsų dusetiškę, Vilija Visockienė, kuri turi visą laiką tokių naujų minčių ir visą laiką originaliai sprendžia. Čia yra fotografija iš tikro, bet žirgo tematika, va čia jo skulptūra. Ir o čia Vidmanto Adamonio dar viena improvizacija, kitaip, o čia Kalinauskaitė grafikė, piešinys, nu ne piešinys, čia iš tikro tai monotipija, bet tai va, ir Kašinskas, ir kiti autoriai, Vytautas Talat Kelpša iš Panevėžio, seniau dalyvaudavo, žinatlėsi, Vladimiras Panaskovas. Taip. Ir kiti autoriai įsijungė to atidarymo proga, vis susirinkdavom ir mes gražiai pabendraudavom. Vis taip dalyvaudavo apie 50-90 autorių parodose. Fotografų būna žymiai daugiau, pavyzdžiui, atsiunčia, dalyvauja virš 100 autorių fotografų, o atsiunčia apie kokį 1000 darbų ir mes renkam tada parodą iš 100. 100 yra tokia mūsų erdvė, 100 fotografijų, o dailės kartais net ir daugiau, nes tada, jeigu skaičiuojant medalius ir visokiausius ten, nu, ir smulkes detalė objektus, skulptūras, ir tai va čia yra iš tų katalogų puslapėliai, va, keramikoje, ten ar ten. Vat fotografai, toksai yra Vladas Čevinskas, Lietuvos ryto žurnalistas, jisai čia ir amžino, vat, ir žemaitukus tos, kurias Danisevičius, ar tenai Kiesų, ar Driskius kiti. Ir svarbiausia, kad čia jaunai kartai dar priminam ir taip, kaip atrodė tas lietuviškas kaimas, kai prieš 50 metų ar prieš 30 metų tų nuotraukų yra. Tai aš atrodo baigiu. Va čia paskutiniai beveik kadrai, mes jau pavadinome tarptautinę parodą jau žirgas mene, kada jau įsijungė ir ne tik dailininkai, bet ir fotografai. Ir tokį mes padarom, čia vat yra ir fotografija, ir dailė, kūriniai, ir tie katalogai. Va, ir tos visas įvairovė, kurią dar atrodo mes darysim. Kol kas dar galimybių, kol žirgų lenktynės dar žada šiais metais, kitiem metam organizuoti dar žirgų lenktynės. Tai va, ačiū labai ir tiesiog dėkuoju už dėmesį ir už tai, kad jūs išklausėt. Atsiprašau, jeigu kas nors netikslu buvo, bet taip va.